giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Немаловський Білайка. Spontaniškai nesielgsiu. Spontaniškai Ingrida Šimonytė pasielgė, kai balsavo rinkimuose neviešai. Nu, atidariau langus. Matas, kaip gražu. Žiūrėjau, dabar Trakų bare sėdint viduje, atrodo visą laiką, kad sėdi lauke. Nes prie palangės gali sėdėti, langą atidaryti iki galo, tai toks baras terasa savaime gaunasi, tik kad nelyja niekada. Kažkaip pernai, kai reikėjo išlupti silikoną iš tų langų, nes ten langai kiauri, yra vieno stiklo, tai buvo užsilikoninta, tai vakar pernai tai vargau belekai. Tai rudenį, kai vėl silikoną uždėdinėjau, galvojau apie tai, kad būtų lengviau ir tikrai pasiteisino. Gerai padariau, gerai užklievau, protingai padariau ir tikrai pakankamai lengvai ir per pusę valandos geros aš viską susitvarkiau. Didelis darbas padarytas. Dabar turim tokį barą, kur laukia baras. Labai laukiu šitą momentą. Langus kol atklievau. Dabar darbas yra išplauti šaldiklius iš. O šaldikliai, vienas pasiskolintas buvo iš Šalyno, savanoriai pylė, šitas yra mūsų, šitas iš Vingių Dubingių pasiskolintas. Reikia grąžinti tai. Tai reikia išplauti, tvarkyti viską, kad būtų gražu, tvarkinga, kad kitą kartą vėl galėtų paskolinti. O ne?
Nu, kaip jums patiko? Tai žiūri, fainas Pintos produktas yra Discovery, jie turėjo Haze Discovery, kas yra, nu, jie nori turbūt su kiekviena šalim bent po vieną padaryti, kuo daugiau šalių, tuo smagiau yra. Tai tie, kas nežinome, mes turėjome ir su Lietuva, tai buvo Haze Discovery Vilnius, buvo Local Pubo ir jų kolaboracija. Ir po to išleido seriją Discovery Poland, skirtą miestams arba regionams. Ir jie tokį padarė, nu, man nematyta visiškai etiketę, matėt, kaip fainai pats daro. Tai yra fainas, kaip sakys, skardinės lipdukas, jis nusisuka, nusiklijuoja ir po apačią lieka kitas lipdukas, kuriame yra žemėlapis to miesto arba regiono su kraftiniais barais. Ir šonė dar išvardinti kraftiniai barai su ten minimaliais aprašymais, kas ten tokio yra ir kaip kas yra. Wow, nu, nežinau, nematęs tokio dalyko, gal kažkur aišku yra, bet aš tokio dalyko nesusitikęs. Tai faina, pasibandykit, pasižiūrėkit ir Haze Discovery Poland. Ne, tiesiog Discovery Poland, ne Haze. Ja, labai faina serija, labai. Važiuojam? Važiuojam. Šiandien, kadangi anksti ryte išvažiavau ir nuvažiavau į barą, kai ką iškroviau, kai ką palikau, kai ką patvarkiau. Tai atvažiavau turbūt apie 8. Pasitariau kavos, išėjau į Trakų gatvėj, atsėdau terasai mūsų. Žiauriai smagu. Kažkas eina į darbą, kažkas dar juda. Mašinos važiuoja, bet ten eismas nėra didelis, tai tame turbūt džiaugsmas toks. Ir realiai pasijutau lyg atostogose. Akimirkai net apsigavau, kad kažkur užsienį, ne Lietuvoje sėdžiu. Fainas jausmas žiauriai. Ne visi tai gali savo turbūt leisti, nes ne visi turi barą, į kurio terasą gali anksti ryte pasidarę kavos išeiti. Bet labai smagu. Ir eina 2 mergaitės, nežinau, iki gal 8 metų. Mažutės, tikrai dar visai. Ir viena, nu, šnekas ir tas, ir kadangi pro šalį eina, tai gerai girdisi. Ir viena iš jų sako, blet, kažkokie dalbojobai, what the fuck. 8 metų vaikas. Ir jeigu galvoju, kad aš dabar kažką sakysiu, kad taip blogai, kad daro, kad kalba, ne, man šypsena sukėlė. Aš iš tų žmonių, kur nemanau, kad keiksmažodžiai yra blogai. Tiesiog kažkoks žodis visi sugalvoja, kad tai yra negerai. Kitą žodį, kurį vartoja dažnai, sako, kad tai nėra blogai, šitas yra blogai. Kažkaip nesureikšminu. Ir man keiksmažodžiai kažkaip nekliūna. Aš galiu parzinti žmogų, kai jisai nervinas ar kažkam užkliuvo, bet man pačiam nenervina. Nebent kaip būna keiksmažodžiai daugiau negu kitų žodžių, tada gal truputėlį. Arba kai žodynas žmogaus žiauriai siauras ir keiksmažodžius naudoja ir jie padengia pusę jos skirtingų žodžių, tai gal tada. Arba kai naudoja tik tam, kad vartoja tam, kad vartotų, tai tada gal, bet žiauriai praliksina, toks atrodo tokios mažos ir tokia kalba rimta. Rimti reikalai.